Ar kilo klausimas, kodėl iš vis atsinešiau viešai kalbėjimą? Na, atėjau čia tikrai nepavalgyti. Mano tikslas yra pakalbėti tą temą, kurią jau seniai reikėjo prabilti. Ar kardinaliai pakeisti jūsų mąstymą? Įsivaizduokite, jog šitas obalys esate jūs. O aš būsiu mūsų visuomenės iškreiptas mąstymas bei stereotipai. Kaip matote, šitas obalys nėra tobulas, jis šiek tiek pažįstas, kaip ir kiekvienas iš mūsų. Tačiau mes labai dažnai esame leikę atsukti kitą pusę, kad žmonės nepamatytų mūsų pažeidimų ir netrodytumėm jiems dar labiau pažeidžiami. Pradžioje nebereikalo norėjau atsikasti šio obulio. Norėjau parodyti, kiek daug aš visuomenę galiu su jums padaryti. Galiu pažaisti jūsų protu, psichologiją jausmais. Galiu jūs pamėgti kaip šį obulį. Galiu jūs pamesti. Pakelti ar net suskaldyti. Link kur aš linkstu, kad nuo senų laikų žmonės yra įpratę susikurti tam tikrus stereotipus ir juos taikyti jaunesnėms kartoms. Iš kartos į kartą perimdami šiuos stereotipus, mes dažnai nesusivokiame, kokią klaidą darome. Kai kurie stereotipai gali būti visiškai neteisingi ir nepriimtini, visiškai nesąžiningi iš mūsų pusės. Tačiau vis tiek tai tuo laikomės. Ir šie stereotipai dažnai priveda ką prie savęs nuvertinimo, jautimosi nepilnaverčių, depresijos ar kartais net savižudybės. Pamąstykite kiekvienas, ar niekuomet neteko galvoti, kad esat nepritapę visuomenėje. Ar niekuomet neteko mąstyti, kodėl gimėte būtent šitame kūne, bet ne kitame. Ar niekuomet neteko patirti patyčias dėl savo išvaizdos ar pasirinkimų. Ar niekuomet neteko kovoti už teisybę ir dėl jos nusižeminti. Manau, neatsiras pasaulyje nei vieno žmogaus, kuris galėtų patvirtinti, jog niekuomet gyvenime taip prastai nesijauti. Tačiau žinodami, kokias pasekmes mums gali padaryti stereotipai ir žinodami, jog visi turime minusų, kodėl nieko nedarome, kad ištaisytumėm šią padėtį, kodėl nieko nedarome, kad mūsų visuomenė pasikeistų, kodėl nežengėme žingsnio, kad pradėtumėme keistis patys mes, nes mes ir esame ta visuomenė. Iš kur stereotipai iš vis egzistuoja? Šią sąvoką pirmą kartą 1922 metais pavartojo Lakmanas, siekdamas trumpai trūtai apibrėžti objektus. Vis dėlto žmogaus protas nesielgia kaip mokslininkas laboratorijoje, kuris kiekvieną dalyką pavarto, pažiūri, pasveria, įvertina jo savybės. Žmogaus protas nesistengia priimti objektyvių faktų. Jis apibūdina visą prieinamą informaciją ir remdamas į ją susikuria stereotipai. Vis dėlto pasaulis yra per daug sudėtingas ir įvairūs įvykiai vyksta per daug greitai jame, kad mūsų smegenys pajėgtų kiekvieną dalyką apsvarstyti atskirai. Deja, bet visi stereotipai atsiranda jau nuo mažų dienų. Netikros informacijos šaltiniai, žiniasklaida, socialiniai tinklai ir netgi mūsų pačių tėvai mums teikia senus stereotipus ir iškreiptą mąstymą. Mes dažnai nesusivokdami, ką darome, priimdami šį mąstymą, vadovaujamės juo visą savo gyvenimą. Kartais net suprasdami viso to pasekmes ir žalą, mes dažnai numojame ranką ir paliekam tai likamą valį. Psichologai Kentas ir Mame Clarkai išbandė socialinį eksperimentą, kurį pavadino Doltas. Jo metu 3-7 metų amžiaus afroamerikiečiams vaikams buvo paduodamos dvi lėlės, viena šviesios odos, o kita tamsios odos. Ir buvo stebima į psichologiją. Jie buvo užduodami tokie klausimai, kaip kuri iš šių lėlių gražesnė, geresnė, o kuri blogesnė. Ir buvo prašom jų palyginti, kuri iš šių lėlių labiausiai panašiai juos.
Man pasidaro be galo skaudu žiūrėti, kaip visi vaikai iki vieno gerąsias savybės teikia būtent šviesiai lėliai, o prastąsias tamsiai. Taip pat save sulyginu su būtent tamsios ontos lėle. Kelios ašaros juokyse man sužadino didžiulį neapykantą mūsų visuomenį. Kaip mes galime smerkti žmonės dėl jų odos spalvos, netgi tokiems mažiems vaikams teikti šį stereotipą ir priversti juos jaustis nepilnaverčiais, nelygiaverčiais su mumis vien tik dėl savo rasės. Kalbant žmonės, mes gyvename 21 amžiuje, kodėl vis dar turime laikyti šio pasenusio stereotipo? Šis stereotipas sukūrė mūsų protėviai senoje praeityje, kada jie galvojo, jog taip mąstyti yra verta ir teisinga, tačiau jie labai klydo. Bet mes laikui bėgant turėjome suprasti, jog visas šis stereotipas yra visiškai absurdiškas. Jis niekam neneša jokios naudos, tik dar labiau skaudiname vieni kitus. Visi protestai vykstantis Amerikoje, ir ne tik joje, bet dabar visame pasaulyje, Black Lives Matter ir panašiai, žmonės kovoja dėl teisės jaustis lygiais su visais žmonėmis. Tu kodėl mes nenorime jiems to suteikti, kodėl nenorime pakeisti savo mąstymą, kad jie jaustųsi lygiaverčiai? Jie mums absoliučiai nieko nepadarė. Tai kodėl juos smerkiame dėl visiškai nereikšmingų dalykų? Visas šis mąstymas tiesiog mane be galo skaudina. Be galo skaudina tai, kad mūsų visuomenė net nesistengia keistis. Atrodo, jog jai visiškai nerūpi, ką šie žmonės jaučia. Aš kalbu ne vien apie tamsiaodžius, aš kalbu apie kitas rases. Kodėl mes negalime jų priimti kaip lygiaverčius su mumis? Juk nei vienas nepasirinkome, kuo gimti, tiesa? Tačiau kodėl taip akcentuojame tą išorinį išvaizdą? Kodėl prikaišėjame žmonėms tai lyg didžiausią trūkumą, lyg negalėtumėm dėl to su žmogum bendrauti? Man tai atrodo visiškai absurdiška. Taip pat išgirdu žodį islamą arba musulmoną, daugelis pagalvoja, jog tai teroristas, arba išgirdu žodį čigonas. Mes dažnai įvardėjame šios žmonės kaip nusikaltelius, vagis, narkomanus. Jie visiškai nieko mums nenusikalto. Mes nepažįstame šių žmonių asmeniškai. Mūsų protas yra linkęs šias savybės teikti visiems šios grupės žmonėms, jų nepažįstant. Mes sužlugdome jų gyvenimus, teikdami mažesnės galimybės gauti gerą išsilavinimą ar gerą darbą, kad prasimaitintų. Mes patys juos paverčiame nusikalteliais tuomet, kai suteikiame mažesnės galimybės kažko pasiekti, kad galėtų prasimaitinti gyvenimą. Manau, pradėdami uždavinėti savo klausimus, kodėl mes nenorime pasikeisti ir pradėti judėti dėl visuomenės žengimo į modernesnį pasaulį, manau, dauguma supras ir priims objektyvius faktus ir galbūt bandys tai papasakoti kitiems. Tačiau ne visi tai pasiryždami daryti. Dauguma galvoja, ai, čia nieko nebus, tai buvo ir bus, nieko nepasikeis, vienas žmogus prieš visuomenę visą nepastovės. Tačiau ne, tai visiškai netiesa. Mes turime patys keistis, kada pradėsime keistis, kad į vieną žmogus dažniausiai atsiras ir daugiau žmonių, atsiras jo pasiekėjų, kol galiausiai šis iškreiptas mąstymas, stereotipai galbūt pranyks visuomenėje ir pradėsime gyventi geresnėme pasaulyje. Pradėsime suprasti tikrąsias žmogaus savybės. Mėginsime pagaliau pažinti žmogų,
ko mūsų visuomenėje labai trūksta. Kam aš visą tai jums pasakoju, jeigu vis dar negalvojate keistis? Kam aš papasakojau apie visas galimas pasekmes dėl šių stereotipų? Jūs patys matote, kokie blogi dalykai vyksta žemėje. Ir jūs jaučiatės gerai dėl to? Jums ramu dėl to gyventi? Man asmeniškai yra be galo skaudu žiūrėti, kas vyksta su mūsų žmonėmis, kaip mes galime vieni kitus taip kankinti ir žudyti viduje. Atsikratyti stereotipais yra be galo sunku, tačiau nėra neįmanoma. Reikia tiesiog bandyti žvelgti kiaurai stereotipus ir mėginti pažinti žmogų, nieko nesitikint, nes tobulų žmonių nebūna, kaip ir absoliučiai blogų. O priimdami žmonių pliusus ir minusus, mes sulaužome stereotipus. Juk nei vienas nenorime, kad su mumis būtų pasielgta kaip su šiuo obuoliu. Tai geriau palaikykime vieni kitus ir klijuokime šios pažeidimus, o ne dar labiau skaldykime į šipulius.